Maisto produktai. Urdu. Khane ki ashiya. Urdu. Avietinė. Rasbhari. Vakarienė. Raat ka khana. Ananasis. Innas. Pistacijos. Pasta. Kriaušė. Našpati. Miežiai. Džiu. Svarainiai. Safardžul. Migdolų. Badam. Moliūgas. Padidu. Valgomoji ibiškė. Pandi. Pupelės. Gardi kiflija. Žirniai. Mutar. Pipirai. Kali marč. Sausainis. Biskit. Brokoliai. Barukuli. Kviečiai. Gindam. Riešutas. Achrot. Braškių. Strawberry. Cukinijos. Zucchini. Pomidorai. Tomater. Ledai. Ice cream. Šilkmedžio. Mulberry. Duona. Roti. Obuolys. Sėg. Artišokas. Artičiek. Slyva. Alu bakhara. Mėsa. Gošt. Pupelės. Flija. Lazdyno riešutas. Hazelnut. Žemės riešutas. Mungfali. Greipfrutas. Greipfrut. Mėsainis. Hamburger. Morkos. Gajir. Kokoso. Narel. Datulinis finikas. Khajur. Špinatai. Palt. Skiautėtalapis fikusas. Anžyr. Pusryčiai. Našta. Žiediniai kopūstai. Gobi. Arbūzas. Tarbūz. Melionas. Kharbuza.
Abrikosas. Chubani. Tortas. Kek. Salierai. Ajamud. Kaštonas. Šahbalvat. Kečupas. Ketchup. Vyšnia. Čeri. Kiwi. Kiwi. Kopūstai. Bandh gobhi. Citrina. Limu. Mandarinų. Mandarin. Mango. Am. Grybai. Kambi. Sėjamoji salota. Lėtiš. Petražolės. Ajmuda. Vaisius. Pal. Cukriniai kukurūzai. Mithi mukai. Bananas. Kila. Granatas. Anar. Pietus. Zuhrana. Runkeliai. Chokandar. Bulvės. Alu. Baklažanai. Aubergine. Sūris. Paneer. Porai. Karas. Pizza. Pizza. Apelsinas. Malta. Salotos. Salad. Agurkas. Kira. Česnakai. Lehsin. Daržovių. Sabzi. Svogūnai. Piaz. Ropė. Šalžum. Persikas. Aru. Sviestas. Makhan. Ridikėlis. Lal moli. Druska. Namak. Vynuogė. Angur. Japoninė lokva. Lukat. Batatas. Šakarkandi. Maistas. Kana. Kiaušinis. Inda. Imbieras. Adrak. Alyvuogės. Zeton.
alyvuogių aliejus. Zeytun ka tel. Raudonasis lešis. Surkh dal. Žalieji lešiai. Sabz dal. Makaronai. Makaroni. Šokoladas. Chocolate. Čedario sūris. Cheddar paneer. Majonezas. Mayonnaise. Saldainiai. Candy. Mėtų. Tikasal. Ryžiai. Čavel. Kakava. Koko. Avinžirniai. Čenė. Džemas. Falka džam. Avokadas. Avokado. Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo. Hamare channel ko subscribe karna na bhulein.